Labas, kuo tu vardu? Labą dieną, aš esu Vakarė. Vakarė, puikus pasirodymas. Šie garsus aplodismentai skamba tau dar kartelį. Ar juos girdi? Ačiū labai. Yes. Kaip tu jautiesi? Puikiai. Ar scena nesijauti, kad svetima scena būtų? Prisijaukinai ją, pakako laiko? Manau, taip. Ar ne? Taip. Tas pasijautė. Aš pajaučiau pasitikėjimą tavyje ir sakiau Monikai, kad ši diena, koks be būtų didžiulis hitas ir kaip lengvai beskambėtų, ją atlikti yra, mano akimis, labai sudėtinga, ypatingai tas prie korusas iki priedinių. Tai tu mane sužavėjai, mano akimis, mes kol kas stokojam tokių balsų ir aš labai sujaurintas sulaukti, ką tu pasirinksi, nes labai noriu tavęs savo komandą. Sveikinu su puikiu pasirodymu. Vakarė. Man atrodo, kad tokią dainą gali atlikti tik tai tas žmogus, kuris turi tą firework inside. Ir tu esi tas žmogus, aš išgirdau tas natas ir man kilo tik tai vienintelis klausimas. Ką tu jautei viduj, dainuodama šitą dainą? Visiška fejerverka ir ugnį. Mes irgi tai išgirdom, ar ne? Ir jeigu tau nepritrūko ryšto dainuojant šitą dainą, tai Donatui akivaizdžiai pritrūko ryšto. Spaudžiant mygtuką. Nekalbant apie mane. Aš laukiu tavęs tik tai savo komandoj. Įsidėmėk šito žodžius. Šiaip tai matau savo vardą užsidegusi. Ryšto mane pritrūko. Vakarė. Bet Mantui šiek tiek pritrūko. Vakarė, aš iš tikrųjų visų pirma labai džiaugiuosi, kad tu atėjai ir išdrįsai tokioje scenoje sudalyvauti. Ir aš man visada įdomu paklausti tų žmonių, kadangi aš niekada nebuvau tavo vietoje, gyvenime nesu buvęs. Koks jausmas yra dainuoti pusę dainos, kai niekas nesisuka? Noriu, kad publika kuo daugiau palaikytų ir kuo daugiau šoktų. Tai reiškia, kad publika yra svarbiau, tai? Ir mokytojai yra labai svarbu. Iš tiesų tai... Labai fainai, kad tu tai supranti, nes publika atlikėjų tikram yra tikrai svarbus variklis, vidinis variklis, kuris palaiko. O šiandien publiką mes turime labai labai nuostabią, labai džiaugiuosi. Ir visi tave palaiko! O dabar tiesiog kviečiu rinktis iš tų dviejų nuostabių mokytojų. Tai aš rinkuosi Monika Marija. Easy fight! Sveikinu. Labas, sveika atvykusi mano komanda.